O šiandien, kaip sakė, buvo karščiau ar buvo? Karščiau negu pirmą dieną. Sakė, taip, ar ne? Na, iš tikrųjų taip ir turėjo būti, toks buvo taip ir sugalvota. Nes jeigu tada pirmoje treniruotė, kurią matėte, buvo įvadinio tipo, nors nebuvo lengva, bet vis tiek buvo įvadinė. Na, o šiandieną bandėme modeliuoti bėgimus labai panašius, kurie vyksta krepšinio aikštelėje. Krūvis buvo toks artimas pagal savo darbo režimus, pagal energetinius režimus, artimas krūvio aikštelėje. Todėl, kaip sakyti, jeigu krūvis artimas aikštelėje, kuris yra, vyksta krepšinio aikštelėje, kaip sakyti, krepšinio metu, tai aišku, nėra lengva. Todėl, kaip sakyti, yra normalu, jeigu žaidėjai sakė, kad tai buvo karščiau negu pirmą dieną. Kaip apskritai vertinate žaidėjų fizinę formą, pasirengimą, ar nei vienas iš kandidatų nekelia kažkokių rūpesčių? Na, žinot, iš tikrųjų, iš karto galiu sakyti, kad nekelia, nes kadangi žino, ko atvažiavo, žino tikslus, žino užduotis, galų gale ir aš jiems vaikinams patiems sakiau, kad darbas čia, iš tikrųjų, tai yra, kaip sakyti, ir šioks toks indėlis į save, investicija. Kadangi aš vaikinams sakiau, kad gyvenimas iš tikrųjų rinktinė nesibaigė. Ir vieni papuls į rinktinę, dvyliktuką, kiti nepapuls. Kurie nepapuls, kaip sakyt, gaus tą krūvį, kuris bus jums naudingas vėliau. Tie, kurie papuls, irgi gerai pasiruoš klubams savo, kaip sakyti, pakels savo lygį ir fizinį pajėgumą ir fizinės savybės pagerins. Todėl, kaip sakiau, kad gyvenimas tęsiasi ir tai, ką jie padarys dabar, vasarą pasitreniruos, bus naudos ir ateityje. Todėl jis dirba vyrai su noru ir niekam nekylo net abejonių, kad todėl čia susirinko. Pernai iš tikrųjų turbūt ir pat sulaukėte pagirų dėl idealaus visų krepšininkų pasirengimo, fizinio pasirengimo. Ar šiemet kažką koregavote ar laikotės tos pačios strategijos? Matot, strategija lieka ta pati, kadangi tai yra mano filosofija. Filosofija, kurios aš prisilaikau, tai nurodomas tiek klubus, tiek rinktinės. Aišku, skiriasi tie niuansai, kadangi yra klubas, yra rinktinė, yra kiti formatai, yra čempionatas klubinis, kur daug mes viskas ištęsta. Bet esmė tokia, kad mano filosofija, kurios aš laikausi, kuri, jinai, manau, yra efektinga man, sakant, yra šioks toks rezultatas, kuris parodė pernai metais, todėl bandome nieko per daug nekeisti. Niuansų yra smulkmenos, kurios galbūt pagerins dar procesą, aš tikiuosi, esmė nesikeitė. 19 žaidėjų, nepritrūksta jūsų dėmesio nei vienam iš jų? Na, iš tikrųjų pritrūksta, nes turbūt ir vaikinai gal norėtų kiekvienas dėmesio daugiau, bet reikia atsiprašyti ir nes visi nespėsiu apžiūrėti, bet turiu pagalbininką, asistentą savo ir labai daug padeda, kuris tam prieina prie vieno, kurio aš negaliu, nes jeigu išsirikiuoja vaikinai čia aikštelėje, tai matote, kad užima pusė polo aikštės, tai netgi fiziškai, jeigu bėgsiu iš vienos pusės į kitą pusę, tai manau daugiau pavargsim nei jie. Tai iš tikrųjų asistentas, kurį dabar turi, labai daug padeda. Sakykite, kada turėsite išvykti klubą? Daugmaž esam susitarę, kad 4 savaitės čia atbūsiu, kurios bus pagrindinės tokios. Na, paskui šiek tiek tas mano indėlis gal sąlygina yra mažesnis, turbūt jau reikės išvykti. Tai 4 savaitės yra susitarę, kad būsiu čia tikrai.